Jim Richards, Dievo išmintis, tai, ko visiems reikia, bet nei vienas nenori. Jeigu aš jums pasakyčiau, kad va dabar aš pasidalinsiu su jumis apreiškimu, kažkokią įžvalgą, kuri ims ir pakeis viską jūsų gyvenime, apie ką jūs pagalvotumėte? Savo krikščionybės pradžioje aš lankiau vieną tokią krikščionišką charizmatinę bendruomenę ir visą laiką pastorius sakydavo, štai dabar aš pasakysiu žodį iš Dievo, kuris pakeis visą tavo gyvenimą. Tu gausi atsakymus į visus savo poreikius, viskas pas tave sutvarkys iš karto, tiesiog dabar. Ir net neseniai atsivertas, dar nedaug krikščionybės sugautantis žmogus, aš kažkaip taip skeptiškai žiūrėdavau, negi yra vienas atsakymas, toks vienkartinis, greitas ir staigus į visas gyvenimo problemas. Aš suprasdavau, kad aš tiek daug nežinau, kad man tiek daug reikalingų pasikeitimų mano paties gyvenime ir vis laiką va, taip įtartinai man tie dalykai skambėdavo. Be abejo, yra Dievo stebuklai, kurie ateina kaip atsakymas į kažkokį tai poreikį ir jie yra tokie būtent momentiniai, iš karto, staiga greitai. Bet labai dažnai Dievas siunčia savo atsakymą ir aprūpinimą, kuris ateina mums naujinant protą ir tokiu būdu sugebant priimti vis daugiau to, ko mums reikia iš Dievo. Atnaujinant protą ir suvokiam, kaip naudoti tai, ką mes turime ir nupaleisti tai apyvartą. Nes daugelio atveju mums reikia, kad visos tos Dievo žodžio tiesos mes turime išmokti patikėti jomis savo širdyje ir tik tada jos pradeda veikti mūsų gyvenime praktiškai. Aš turiu draugą, kuris yra žinomas pamokslininkas, tarnautojas, aš jį myliu ir gerbiu ir jis tikrai labai daug yra padėjęs žmonėms. Bet vat, kai jis kalba, jis visada pristato viską taip, va dabar, tiesiog dabar jūs gausite tą žinią, tą žodį išgirsite, kuris viskas sutvarkys jūsų gyvenime. Ir jis pristato tai kaip tokią galutinę tiesą, galutinį sprendimą. Ir kas keišiausia, žmonės to tiki. Ir jie tiki, kad va dabar, šiandien, jie būtent atgaus į rankas tą raktą, kuris atrakins gyvenime jų viską ir daugiau už to nieko nėra. Bet žinote, šiandien aš norėčiau pradėti su jumis kalbėti apie tai, ko visiems mums labai reikia, bet ne vienas iš mūsų to nenorime – apie Dievo išmintį. Keletą paskutinių metų, skaitydamas Dievo žodį, pats savo vienas, aš kažkaip vis pradėjau galvoti ir iš naujo permastyti, pastebėti ir atkreipti dėmesį tai, ko Dievo žodis mums sako ir gyvenime ieškoti ir siekti. Ko mes turėtumėm ieškoti, ko mes turėtumėm siekti. Krūjų Dievo žodis turi labai sąrašą didelį dalykų, kurių jis patarė mums ieškoti ir siekti kaip žmonėms. Ir žinote, tas sąrašas netgi turi prioritetus. Yra dalykai, kuriuos Biblija pabrėžia, kurių mes turime ieškoti ir siekti, kurie yra svarbesni už kitus. Įdomiausia yra tai, kad dalykai, kurių mes siekiame, kurių mes vat, trokštame ir dedame visas pastangas, kad juos įgytume, jie nėra netgi to Biblijos sąrašo dešimtuke, ko mums iš tikrųjų reikėtų siekti Dievo žodžio nuomonę. O būtent tie dalykai, kuriuos Biblija mums atkakliai patarė ieškoti, siekti ir įsigyti, yra būtent tie dalykai, kurie sutvarkys su mūsų esminiam šakniniam problemom, kad mes nevaikštume visą gyvenimą rato ratais ir nepultume vėl į tas pačias pinglės, į tas pačias dobes. Taip jau gavosi, kad šių laikų žmonės nori, kad visos jų problemos išsispręstų, jiems patiems nepajudant nė piršto. Atėjo kažkas, nukrito iš dangaus, atsakymas arba stebuklas, mano gyvenime viskas susitvarkė, bet aš pats niekiek nepasikeičiau. Man nereikia keisti to, kaip aš galvoju, man nereikia keisti to, kaip aš matau, man nereikia keisti to, kaip aš bendrauju su savim, su žmonėm, su Dievu, man nereikia keisti nieko savo gyvenime. Atėjo sprendimas ir viską pakeitė. Iš karto, staiga. Ir dažniausiai taip yra todėl, kad mes taip esame išmokyti tikėti ir galvoti ir po to tikėti, kad jeigu mes tik turėtumėm tikėjimą, viskas mūsų gyvenime tiesiog keistųsi akimirksniu, nusproginėtų kaip popkornai atsakymai aplinkui. Tu nesikeiti. Tu iš vis piršto nepajudini, stebuklai aplinkui tave viską tavo gyvenime ima ir pakeičia. Ir žinote, tai būtų panašu į tai, sakysime, aš kažkur važiuoju, man pasibaigė benzinas. Ir nors aš turiu bankę pilną pinigų, ta prasme, pakankamai, aš sėdėsiu šalia kelio ir melsiuosi, kol Dievas antgamtiškai pripildys kažkokiais tai būdais, degalais mano benzino mano baką ir aš nuvažiuosiu, kur reikia. Ir aš neskau, kad taip negali būti. Nes savo laiku buvo taip, kad aš važiavau visą naktį su tuščiu benzino baku, bet kai aš ryte privažiavau į degalinę, aš kartu išlipau ir pripildžiau ją benzinu. Aš dėl to sakau šitą pavyzdį, kad noriu iliustruoti tokį mąstymo būdą, kad mums atrodo, mes norime, kad viskas įvyktų tik antgamtiškai.
Nes kitaip Dievas neveikia. Jeigu kažkas veikia natūraliai, kažkas atsitinka, vat, nenukrenta iš dangaus, tai nėra Dievo atsakymas. Iš tavo pusės nereikia jokio, ta prasme, gilinimosi, jokio ten perlo ieškojimo, jokio pasiaukojimo, ne. Tiesiog pasakė ir tikėjimu, viskas tvarka. Bet jeigu grįžtume prie to sąrašo, prie tų vertybių ir dalykų, kur yra sektini mūsų gyvenimo sąrašo, pirmas dalykas ir pagrindinis, apie kurį labiausiai kalba Biblija, sako, ieškok išminties. Jis nesako, ieškok greito ir staigaus sprendimo, nesako, ieškok stebuklo, ieškok išminties. Patarlių 4:5 sako, įsigyk išminties, siek, įgyk išminties ir įsigyk supratimo. Nepamiršk mano burno žodžių ir nenukrypk nuo jų, neapleisk išminties. Ir ji globos tave, ji tave saugos, mylėk ją ir ji saugos tave. Visų svarbiausia yra išmintis. Įsigyk išmintį už visą savo turtą, įsigyk suvokimą, supratimą. Vertink išmintį ir ji išaukštins tave. Apglėpk ją, apkabink ją, nepaleisk jos ir ji suteiks tau garbę. Ji vainikuos tavo galvą malonę ir duos tau šlovės karūną. Klausyk mano sūnau ir priimk mano žodžius, kad ilgai gyventum. Aš nurodau tau išminties, pabrėšiu išminties kelią, vedu tave tiesiais takais. Kai tu jais eisi, tavo žingsniai nebus varžomi ir bėgdamas nesuklupsi. Aš prisimenu, kai aš pirmą kartą perskaičiau šitos žodžius ir kad jie kažkaip užkabino mane. Žiūrėkite, Dievas kalba nedviprasmiškai, išmintis yra pagrindinis dalykas, įsigyk išminties. Už viską, ką turi, sako, už visus savo turtus įsigyk išminties ir tu nepraloši. Ir tada aš supratau, štai man to reikia ieškoti visą širdim. Tai yra tas dalykas, kurio aš turiu siekti. Ir jeigu jūs skaitote patarlių knygą, o aš patarčiau jums ją skaityti, pagrindinis dalykas, kas joje yra vertinama ir patariama išmintis. Mes žinome, kad Jėzus Kristus mums yra Dievo išmintis. Taip, Jėzus Kristus yra Dievo išmintis. Bet dažnai va šita sąvoka. Jėzus yra Dievo išmintis. Jinai taip yra pristatoma kažkokiu tai super dvasiniu būdu, kažkaip mistiškai, ir tu nesupranti, o kaip praktiškai tai tavo gyvenime turi atrodyti. Bet iš tikrųjų tai reiškia, kad Jėzus Kristus praktiškai ir realiai pademonstravo mums, kaip atrodo Dievo išmintis, kuri veikia gyvenime. Savo gyvenimu jis tai pademonstravo. Tai kaip jis elgėsi su žmonėm, tai kaip jis elgėsi su farizėjais, tai kaip jis elgėsi su nusidėjėliais, kaip jis bendravo su tėvu, kaip jis žiūrėjo į Dievo žodį, kaip jis sprendė ir sutikdavo problemas, taip realiai praktiškai veikia Dievo išmintis. Jeigu mes pripažįstame, kad Jėzus Kristus yra tobulas ir tikslus dangiško tėvo, Dievo atvaizdas, ir jeigu mes pasirenkame ir norime gyventi dievotą gyvenimą, tarsi būti tokie kaip Dievas, ne kaip pasaulis, o kaip Dievas, mūsų gyvenimas turi būti modeliuojamas pagal Jėzaus Kristaus gyvenimą. Jis yra tas pavyzdys, jis yra tas modelis, pagal kurį mes modeliuojame ir kūrėme savo gyvenimą, formuojame. Ir tik tuomet, kai mes priimame būtent tai, ką Jėzus parodė savo gyvenimu, savo elgesiu, kai mes sutinkame, kad tik tai, ką Jėzus, kaip Jėzus apreiškia Dievą, tik tai ir yra Dievas, va tokiu būdu nuo šito sprendimo, nuo šito pasirinkimo, Dievo išmintis praktiškai gali pradėti reikštis mūsų gyvenime. Ne vieną kartą teko kalbėti su žmonėmis, kurie garsiai skeldavo, kad taip Kristus yra jiems Dievo išmintis ir jie padarydavo visiškai keistus, ta prasme, išlūgimą nuvedusius ir daug žalos pridariusius sprendimus ir paskui ateidavo pas mane, sakysim, konsultuotis. Pagrindu aš ir galiu tai sakyti. Ir kai mes kalbis to žmogum, jisai skelbia tau raštą, cituoja, kalba, kad taip, jisai jautė, jis buvo įkvėptas, jisai sekė dievų, bet akivaizdu, kad jis laužė daugybę dieviškų principų. Ir todėl jis ir turi tą rezultatą, kokį turi, nors jis kalba, kad Dievas yra jo, Kristus yra jo išmintis ir kad viskas supranta, jis viską žino. Bet jeigu jūs jau klausote šito pamokslo, šitos laidos, aš noriu tikėti, kad jūs nesate tas žmogus, kuris ieškate, taip sakant, vieno vaisto nuo visų lygų, panacėjos, greito akimirksnių sprendimo. Ne, Dievas kalba, kad jeigu Kristus yra mumise, mes patys turime tapti Dievo išmintimi. Tas suvokimas, kurį mes kiekvienas iš mūsų turime, apsprendžia tai, kaip mes vertiname, matome ir priimame dalykus aplinkinį pasaulio reiškinius.
Aš noriu pasakyti, kad kiekvienas iš mūsų, nu, turime tam tikrą, jeigu galima pasakyti, šydą ant akių. Ir tai yra mūsų nuomonės, mūsų išankstinis įstatymai, galbūt tai yra kultūrinis fonas, galbūt tai yra kažkas, kas suformavo ten, sakysime, jūsų krikščionišką bendruomenę ar kažkokia kita bendruomenė. Manau, kad kiekvienas žmogus turi tam tikrą va, tokį atspalvį, per kurį jis viską vertina, tai ką mato ir tai, kas, visą tą informaciją, kuri ateina į jo gyvenimą. Žydai, žydų tauta, kai jie skaitydavo Dievo žodį, sako, jie buvo, ant jų buvo šydas, jie turėjo šydą ir jie per tą šydą matydavo Dievo žodį. Ir kai kurie žmonės kalba, kad tas šydas žodžio ant jų akių ir buvo senasis įstatymas. Bet supraskite, va, ta rašto vieta, kuri kalba ant žydų buvo. Jie buvo uždengti kaip šydų skaitydami Dievo žodį, tai jie ir skaitė tą seną įstatymą. Ta prasme, jie negalėjo seną įstatymą skaityti, turėdami ant akių šydą, kuris irgi buvo senas įstatymas. Ne, jų atveju šydas buvo kitas. Jų atveju šydas buvo įstatymas. Ta prasme, jie viską, ką skaitė Dievo žodį, jiems komentuodavo įstatymo laikymasis. Jie skaitydavo tada Mozės penkiaknygę, kuri buvo užrašyta, ir jie va ten, tai kas parašyta, suprastavo per tą prizmę, ar jie teisingai vykdo įstatymą, ar neteisingai. Ir šiandien yra daugybė žmonių, aš kalbu apie krikščionis, kurie puola įstatymą. Ta prasme, jie puola va tai, kas buvo visus Dievo nurodymus, kurie yra surašyti Senajame testamente. Jie puola tai kaip blogi, liktai tai yra nukreipta prieš, sakysime, malonę. Ir yra taip komentuojama, kad senasis testamentas yra atgyvena, ten nėra nieko gero mums, naujosios sandaros žmonėms yra absoliučiai nereikalingas, ta prasme, nereikia kreipti dėmesio. Bet pats Jėzus pasakė, kad jis atėjo nelaužyti, bet išpildyti, atlikti įstatymą. Išpildyti tai reiškia, nu, padaryti taip, kad jis sakė, pasiektų savo tikslą. Ir mes suprantame, kad įstatymas nebuvo duotas tam, kad žmonės įtiktų Dievui, suprantat? Neįstatymo darbais žmonės gauna Dievo palankumą, bet tikėjimo Jėzų Kristų, bet įstatymas, tie visi Dievo nurodymai, įsakymai, patarimai, nukreipimai, jie buvo duoti tam, kad žmonės žinotų, kaip reikia gyventi žemėje ir kad tai jiems būtų naudinga, kad tas gyvenimas jiems nebūtų vargas. Senojo testamento laikų žydai, jie Dievo žodį turėjo seną testamentą tokiu pat pavidalu, kokį ir mes turime, tai buvo įstatymas ir pranašai, tai buvo Mozės penkiaknygė arba Tora plus pranašai, bet plus jie turėjo tokį vieną dalyką, kurio mes šiandien neturime ir nenaudojame, jie turėjo Talmudą. Talmudas išplėtė, aiškino tuos Dievo įsakymus, kurie buvo surašyti, Dievo nurodymus, kurie buvo surašyti Toroje. Ir man atrodo, kad nu, Mozė kažkur ten davė, aš nežinau, ten 163 tos, nu, buvo įsakymai, ką reikia daryti, ko nedaryti. O Talmudas jos išplėtė iki kelių tūkstančių. Ir šiaip, nors Talmude iš tikrųjų yra išminties, galima rasti išminties dalykų, ir aš laikas nuo laiko paskaitau jį vien tam, kad suprasčiau, kaip Senojo testamento metu žmonės matydavo Dievą, koks būdavo jų požiūris. Nu, tokia kaip istorinė ekskursija pasitarau savo. Bet negalima užmiršti to, kad to meto žydų religinė bendruomenė išvystė tai, kas vadinama įstatymo laikymosi ir tos dalykus jie pagrindė Talmudu, o ne Dievo žodžiu, ne Tora. Suprantate? Jiems pagrindas buvo ne tai, ką kalba Tora, o tai, ką kalba Talmudas. Jiems tai buvo taip ir amen. Atsiprašau, blogai pasakiau, žodžiu, Mozės įstatymą Toroje buvo 613, man atrodo, 13 įstatymų, kurie vat, nu, nurodymų, kaip, pavyzdžiui, kokia turi būti socialinė teisė, kaip reikia ten teisingai valgyti, kaip reikia bendrausių žmonėm, kaip reikia naukoti aukas, apsimiskia nurodymai, o Talmudas jau išplėtė iki kelių tūkstančių, va toks santykis yra. Taigi, tie Talmudo pateikti įstatymai, jie iš viso pavertė seno testamento laikų žydo bendravimą su Dievu visiškai legalistiniu, bendravimo kaip ir nebuvo, daryk, nedaryk, darai tą yra gerai, Dievas patenktas, nedarai to yra blogai, Dievas nepatenktas. Santykis su Dievu iš viso buvo ištrintas. Ir va būtent tai ir buvo tas šydas, per kurį žmonės skaitė ir suvokdavo, interpretuodavo savo Dievo žodį. Šydas tai buvo tas Talmudo nurodytas įstatymų laikymasis, kuris iš vis buvo labai toli nuskrydęs, sakysime, nuo Dievo žodžio. Tai buvo Dievo žodžio komentarai.
Bet aš noriu priminti, kad ir dabar kiekvienas iš mūsų tikrai patikėkite turime tam tikrą šydą, per kurį mes žiūrime į Dievo žodį. Vieniems yra tai galbūt irgi statymiškumo turime savyje. Kiti turi tokios mistikos, kad Dievas yra neaišku, kur nesuvokiamas, niekada tu jo nesuprasi. Kitiems galbūt Dievo žodį komentuoja šeimos ten ar šalies tradicijos. Kitiems galbūt kažkokie asmeninės nesėkmės ir patirtis. Ir todėl mes iš Dievo žodžio mes priimame tai, ką mums leidžia priimti tas mūsų vašydas, tas mūsų komentatorius. Ir noriu pasakyti, kad mes, kaip sakysime, kadangi mes esame vakariečiai, mes turime tam tikrą mąstymo būdą. Įsidėmėkite, ašgi net nesakau, kad mes kažkaip kitaip mąstome, ta prasme, mes ne tik kitokius dalykus mąstome, negu pietiečiai ir rytiečiai, mes ir mąstome kitaip. Norėjau pasakyti, kad tai, kaip mes galvojame, gali būti lygiai taip pat žalinga ir daryti tokią pat greunančią įtaką mūsų gyvenimui, kaip ir tai, ką mes galvojame. Ir norėčiau pabrėžti, kad proto atnaujinimas, tai yra nuvyksta dviem kryptim. Tau reikia atnaujinti, ką tu mastai ir atnaujinti, kaip tu mastai. Aš tikiu, kad yra absoliuti tiesa ir absoliuti moralė ir tai yra Dievas ir jo žodis. Aš tikiu, kad tiesa nesikeičia nepriklausomai nuo nieko, kad yra nepajudinama, nes viešpats Dievas yra tiesa. Ir tai, ką jis pasakė, yra, buvo ir bus tiesa nepriklausomai nuo to, ką kiti apie tai galvoja. Aš noriu pasakyti, kad mes vakariečiai, mūsų tas mąstymo būdas, tai yra kaip mes mąstome, mes mokame mąstyti vienu metu tik vieną kryptim. Ta prasme, žinot, kaip būna arkliai būdavo kinkami ten į vežimus, jiems uždengdavo tokius už akių, tokius, kaip sakant, kaip ausinės tokius uždėdavo. Ta prasme, kad arklys nesiblaškytų, kad jis matytų tai, kas yra prieš nosį ir bėgtų visą laiką tiesiai. Tai vakarietiškas mąstymo būdas, kaip mes mąstome, mes matome tai, kas yra prieš nosį, tą klausimą, ir mes tik apie jį ir galvojame. Mes esame taip išmokyti galvoti. Mes buvome išugdyti mąstyti, kaip mąsto šitas pasaulis. Mes buvome išmokyti vertinti tai, ką šitas pasaulis vertina. 1 Jono 2:15 kalba. Nemylėkite pasaulio, nei to, kas yra pasaulyje. Nes tame, kuris myli pasaulio, tame nėra tėvo meilės. Tame, kas myli pasaulio, tame nėra tėvo arba dievo meilės. Tai irgi yra viena iš rašto vietų, apie kurią aš galvoju labai daug laiko, daug metų, ir jinai man vis po trupučiu kažkiai sluoksnis, vis kitaip atsiskleidžia. Aš šiandien ją galėčiau paaiškinti taip, kaip suprasti, kad tame žmoguje, kuris myli pasaulį, nėra tėvo meilės. Ta prasme, tame žmoguje, kuris myli pasaulį, kuris vertina tai, ką vertina pasaulis, tėvo meilė nėra ta jėga, kuri motyvuoja jį daryti pasirinkimus, sprendimus, bendrauti. Ji nukreipia ne tėvo meilę. Ne tėvo meilė yra motyvuojanti jėga, kuri valdo parenka krypti žmogaus gyvenimui. Taigi, jeigu žmogus myli ir vertina tai, ką myli ir vertina pasaulis, tėvo meilė jam nevadovauja. Suprantat, tėvo meilė nėra jo pasirinkimų pagrindas. Arba tėvo meilė, arba tai, ką myli pasaulis. Šitą rašto vietoje žodis meilė yra tas pats garsus žodis agapė. Ir visada, kuris sutinkate žodį agapę, jį lygiai taip pat galima pakeisti žodžiu vertinimas arba vertė, nes graikų kalboje agapė pirmojo reikšmė būtų vertinimas, tai kaip aš vertinu, kaip smarkiai tai man yra vertinga. Kai čia kalbam apie pasaulį, tai aišku, kad mes nekalbame apie žemę ir dangų, mes kalbame apie pasaulio sistemą, kur yra priešinga Dievo karalystei. Taigi šitą rašto vietą kalba mums, nemylėk pasaulio sistemos. Nes jeigu tu myli pasaulio sistemą, jeigu tu vertini tai, ką vertina šita pasaulio sistema, sutinki su jos vertybių skale, tu nevertini to, ką tau turi Dievas. Apaštalas Jonas kalba, kad tu turi pasirinkti, tu negali vienu metu vertinti ir to, ką vertina pasaulis, ir to, ką vertina Dievas. Taip nebūna. Tu pasirinki tie dalykai kartu neveikia. Tu arba vertini, myli. Brangini tai, ką brangina, vertina ir myli šitas pasaulis, arba tu vertini, myli ir brangini tai, ką myli tėvas, Dievas, ką myli. Ir manau, kad problema yra tame, kad mes vertiname, branginame ir siekiame to, ko mūsų pasaulis išmokė vertinti, branginti, mylėti ir siekti. Ir kaip jūs žinote, senais laikais žydų tautoje kaip šeimos gyveno. Tėvai mokė vaikus namuose Dievo žodžio, Dievo kelių,
mokė, kaip tą žodį taikyti praktiškai gyvenime. Jie praktiškai mokė vaikus, ką reiškia vertinti tai, ką Dievas vertina, ką praktiškai gyvenime reiškia rinktis Dievo vertybės, paklusti Dievui. Ir žinote, aš nekalbu vien apie kažkokį taisyklių rinkinį sąrašą, daryk tai, nedaryk to, jeigu tai darysi bus gerai, jeigu to nedarysi bus blogai. Ne, tai buvo, kaip tuos dalykus taikyti praktiškai savo gyvenime kiekvieną dieną, tai buvo praktinė mokykla, ne tik informacijos kažkoks sužinojimas. Ir noriu pasakyti, ko, sakysime, mūsų gyvenimas skiriasi visuomenės nuo senų laikų, va, tos visuomenės iki tar nubiblijinės. Mes vaikus nebemokome, kaip gyventi, kaip galvoti, mes juos siunčiame į mokyklą. Ir mūsų nuomonė mokykla turi juos suformuoti jų mąstymą, išmokyti juos galvoti ir pasirinkti. Ir, sakysime, vaikai praleidžia mokykloje ten, nu, po kokias ten 5 valandas ar 6. Po to tėvai nusiunčia jos bažnyčioje pusvalandžiui į sekmadienio mokyklėlę ir jie kažkaip, kažkodėl naiviai tiki, kad tas pusvalandukas išugdys vaikuose krikščioniškas vertybės, krikščioniškus požiūrius, išmokys jos teisingai pasirinkti, praktiškai pritaikyti Dievo žodį savo gyvenime. Bet šiandien pasaulis vertina informaciją, vertina žinojimą, bet atmeta išmintį. Aš gimiau 1951 metais ir mano laikais, tais laikais, kai aš dar buvau vaikas ir paauglys, jeigu tu norėjai kažkur va, pradėti dirbti, įgyti kažkokių profesionalių įgūdžių, tais laikais nebuvo dar tiek daug tų, kaip sakant, tokių mokyklų, tu eidavai pas kažką dirbti ir ta žmogus, tavo ten vadovas arba meistras, išmokydavo tave praktiškai savo darbo paslapčių. Ir vienas iš pirmųjų mano darbų, į kurį aš įsidarbinau, kai aš dar buvau 5 klasėje, kadangi mes gyvenime kaip nepaprastai skurdžiai ir tikrai tiesiog net ta prasme neturėjome pinigų drabužiams ir ten maistui praktiškai. Aš įsidarbinau tokioj automobilių plovykloj. Mane priėmė kaip pagalbinį tokį mažą darbuotoją ir tas vat, mano viršininkas, kuris mane priėmė, jis mane visko mokė nuo A iki Z, nes jis vis pats mokėjo. Kaip ten pastumti mašiną, kaip ją pakelti, kaip atidaryti, kaip sumaišyti ten tokius tepalus, kaip ją nublizginti. Viską mes darėme kartu. Aš išmokau visko praktiškai. Jis ne tik man pasakė teorinės žinias, punktas 1, 2, 3, ne, mes darėme kartu ir iš jo paties. Ir tūkstantmečių žmonės mokydavosi būtent tokiu būdu. Jie mokydavosi praktiškai šalia to, kas moka geriau. Lygiai taip pat mokėsi kažkada ir gydytojai. Gydytojas ateidavo, tas žmogus, kuris norėjo išmokti būti gydytoju, ateidavo pas tikrą gydytoją ir dirbdavo su juo ne vienus metus ligoninėje kartu, diagnozuodamas, parinkdamas vaistus, nustatydamas tai, ką reikia, pats tam padarydamas kažką. Viskas vyko praktiškai. Įdomu yra tai, kad palyginti ne taip seniai, palyginti su pasaulio istorija, ne taip seniai, kai atsirado didelės kompanijos, kurios pradėjo, taip sakant, steigti gydytojų, medikų mokyklas, universitetus, ir jos pradėjo, mokėti už jų mokymą, ten jos finansuoti. Žinote, vienas iš pagrindinių reikalavimų buvo, kad studentai negali dirbti ligoninėje, kol mokosi. Jos atkirto nuo praktikos, jos kiša teorinės žinias. Jokiais būdais aš nesu prieš gydytojus, nes gydytojai mano gyvenime vaidino tikrai didelę dalį. Ir šiandien yra tokia situacija, kad tie žmonės, kurie nori būti gydytojais, atsimokė, kiek ten tau reikia, 6-7 metus, jie, kai eina į rezidentūrą, jie iš viso, kaip sakant, nėra matę ligonių, jie nežino, iš kokios pusės prie prieiti. Viskas, ką jie žino, yra teorija, teorija, teorija. Ir nors mūsų visuomenėje informacija, žinios yra vertinamos daugiau negu jų praktinis pritaikymas, taigi daugiau negu išmintis, tai tikrai neduoda pačių geriausių rezultatų. Pasižiūrėkite, kokius specialistus mes šiandien turime, kaip mes jais galime pasitikėti. Ir mūsų laikais ne tik, kada vertinamas informacija, žinomės, dar net specifinis, siaurai kvalifikuotų žinios yra vertinamas. Ir kai šiandien man tenka bendrauti su paaugliais arba su jaunimėliu, kurie baigė mokyklą, baigė studijas, ir aš klausiu jų apie jų gyvenimo planus, kaip jie save mato, jie dažnai ir mato save visą gyvenimą dirbant kažkokioj labai siauroj toj žinių sferoj, toje vietoje, ko jie yra apmokyti. Jie, sakysime, žino, galbūt profesionaliai, kaip atlikti savo tokią siaurą specializuotą veiklą, bet jie nemato, jie nesuvokia, kaip ta siaura specializuota veikla
kokią vietą užima visame, sakysime, paveiksle, ar ten jų įmonės, ar visuomenės, jų pačių gyvenimo paveiksle, kaip tai skamba, kokią tai turi vietą, kaip tai sąveikauja su kitom gyvenimo sferom. Ir žmonės neturi suvokimo, kaip visi tie tokie atskiri, kaip iškirpti iš žurnalo, kaip tie visi, vat, jų puzlės gabaliukai, kaip jie yra kombinuojami kartu, į kokią visumą jie sueina ir kaip tie gabaliukai, kokį santykį turi vienas su kitu, kaip jie susijungia. Va tam reikalinga išmintis, o ne tik žinojimas. Ir jeigu prisiminti mūsų mediciną, tai irgi tas pats yra. Gydytojai dirba, turi labai siauras specializacijas. Ir tas, kas ten, sakysime, gydo ausis, jis negali suprasti, kas darosi, sakysime, su žmogaus šlapimo pūsle, o anksčiau būdavo kitaip. Žmogų žiūrėdavo kaip visumą. Būdavo suvokimas, kaip vienas organas veikia kitą ir tai yra normalus požiūris. Ir vat, jeigu grįžime prie tos pačios minties, vat, būtent tokiu mąstymu remiantis specializuotų siauru, kuris neleidžia matyti nieko daugiau, kaip ta dalis, tas dalykas, ta funkcija tinka visumoj, ir buvo tokie vat, pareiškimai, kai buvo gydytojų, kurie tam tikrose šalyse sakydavo, kad, pavyzdžiui, apendicitas, nu kam jis reikalingas aklojo žarną, iškart geriau išpjaukim. Arba glandas, išoperuodavo žmonėms, vaikams išoperuodavo glandą. Bet tai reiškia nesuvokimas to, kokią funkciją šitie organai turi viso kūno atžvilgiu. Ir tai vyksta, tokiu būdu vyksta ir žmogaus, ir gyvenimo žalojimas. Taigi reikia pripažinti, kad mes esame tie žmonės, kurie vertiname informaciją, žinojimą, bet visiškai nevertiname išminties. Supratimas, tvarsime, remiasi informacija. Viskas su informacija yra gerai. Informacija pati iš savęs nėra nei geras, nei blogas dalykas. Ir gera informacija yra geras dalykas. Ir jokiais būdais aš nesu prieš gerą išsilavinimą ar kažką panašaus. Informacija, jeigu turi informaciją ir neturi išminties, kaip, kada ją taikyti, dažniausiai tu nusivilsi ir tau nieko gero jinai neduos. Net jeigu tu turi labai gerą informaciją, labai gerą žinojimą. Išmintis yra praktinis suvokimas, kaip šita informacija turi būti taikoma tavo gyvenime ir kokią įtaką į tau daro vienai tavo gyvenimas ir čia kita ir taip toliau. Išminties akis mato visą paveikslą. Išminties akis mato, kaip tas ar tas dalykas tinka tavo gyvenimo visam paveiksle. Kaip tai tinka tavo tikėjimo gyvenime. Išmintis mato pabaigą nuo pradžios. Išmintis žino, kaip sudėlioti ir sujungti visas reikalingas dalis, kad jos veiktų kaip pozityvi ir naudinga visuma. Išmintis žino, kaip praktiškai panaudoti ir pritaikyti informaciją. Ir iš savo patirties aš žinau, kodėl, kaip sunku žmonės yra mokyti Dievo žodžio. Ir labai tam kliudo tas būtent tas toks vieno išmatavimo, toks siauras specializuotas mąstymas, kurio vakariečiai yra išmokyti. Ir krikščioniškame gyvenime tai pasireiškia maždaug taip, kad tai, ką aš šiandien girdžiu, šiandien klausus, tai yra tiesa, tai yra sprendimas į visus mano atsakymus, o viską kitką aš galiu išmesti lauk. Pavyzdžiui, Dievo žodėje, senajame įstatyme yra daug Dievo įsakymų. Aš kalbu ne tik apie 10 Dievo įsakymų, aš kalbu apie nurodymus. Kaip ten tvarkytis valstybėje, kaip elgtis su nusikalteliais, kaip ten elgtis šeimoje, kaip valgyti, kaip prižiūrėti save, yra daugybė tokių įsakymų. Yra daugybė gyvenimo sričių, kurioms yra skirti va šitie Dievo nurodymai, sakysime. Ir sakysime, kad aš nutariu, kokį mėnesį ten pamokslauti iš Dievo žodžio apie tai, kaip Biblija mums patarė prižiūrėti savo sveikatą. Apie tos visus praktinės pusės, praktinius dalykus ir tokias natūralias priemonės, kurios yra Biblijoje. Ir aš kalbėčiau apie tai žmonėm. Ir jeigu aš taip daryčiau, greičiausiai, pasibaigus tai vat pamokslų ten serijai, tie žmonės, kurie klausėsi, jie, jeigu atsitinka situacija, kuri viršė jų suvokimą, jie net nebesistengtų gauti išgydymo, tikėjimų gauti išgydymo, nes jie tiesiog darytų tai, ką vat šiandien girdėjo, prižiūrėk savo sveikatą tais natūraliais būdais, kaip Biblija ir moko. O jeigu po to, aš padaryčiau kitą seriją ir mokčiau žmonės apie antgamtinį išgydymą, ko irgi moko Biblija, tai tie patys žmonės greičiausiai išmestų visus tos natūralius dalykus, kaip prižiūrėti sveikatą, kaip daryti kažką profilaktiką ligų ir dabar tikėtų tik ant gamtiniais Dievo pasireiškimais sveikatos srityje, jokių kitų dalykų nereikia. Jei išmestų lauk, nuneiktų visus tos praktinius patarimus, kaip užlaikyti savo kūną sveikatoje. Ir va čia ir pakiša koja būtent tas tos vieno išmatavimo, toks va siauras mąstymas. Viskas yra tik taip, kaip aš dabar išgirdau, dabar supratau, dabar man pasakė. Mes nesugebėme matyti
viso paveikslo, šitos visuomenės, kurioje gyvename, mąstymo būdo, mes esame išugdyti, sufokusuoti savo dėmesį, kreipti savo dėmesį ir mąstyti tik apie tai, kas mums yra padėta prieš nosį. Aišku, aš nesakau, kad kiekvienas taip galvoja, aš sakau, kad tai yra bendra tendencija. O išmintis mato visą tavo gyvenimo paveikslą. Jinai žino, kaip šitie vagabaliukai informacijos telpa tavo gyvenime, kurioje vietoje reikia dėti juos. Išmintis mato, kuo tai baigsis, koks bus galutinis rezultatas. Išmintis žino, kaip šitas sprendimas paveiks tavo, sakysime, tavo šeimos gyvenimą, tavo santykius su artimaisiais. Ir išmintis visą laiką atranda kelią, jinai pasižiūri kelią, kurį tu renkiesi ir jinai sugeba įvertinti. Kaip va, tas kelias, jeigu tu padarysi šitą sprendimą, kokią jis padarys tau įtaką ten po 10 metų? Kokią įtaką jis padarys tavo tikėjimo gyvenimui? Ar tai netims tavo ramybės? Ar tai nekainuos tau šitas sprendimas, ar tai nekainuos tau tavo santykių su Dievu? Kuris sprendimas iš įmanomų išlaikys mane harmonijoje su Dievu? Kuris iš tų sprendimų, kuriuos galiu pasirinkti, atitiks teisumą? Svarbiausia yra išmintis. Už visą savo turtą įsigyk išminties. Nevertinkite pasaulio, nei to, kas yra pasaulyje. Jei kas myli, jei kas vertina pasaulį, jame nėra tėvo meilės. Nes visa, kas yra pasaulyje, tai yra kūno geismas, akių geismas ir gyvenimo išdidumas. O tai nėra iš tėvo, bet iš pasaulio. Praeina pasaulis ir jo geismai. Kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius.